Labas, be galo džiugu su tavimi sveikintis dar iš vienos mūsų bendravimo platformos. Nuolat širdį paglosto, kai gaunu žinutes arba pamatau tagus ant jūsų story, kad žiūrit mūsų įrašus, leidžiat laiką kartu su jais sporto salėje ar prie vakarienės stalo. Todėl mes norime augti ir duoti jums dar daugiau. Todėl šiandieną paimsime temą, kuri yra tokia kontroversiška. Vienos meistrės ją myli, kitos suranda daugiau minusų nei plius. Todėl atvažiavome pas šios technikos mokytoją, kuri atvežė į Lietuvą šią techniką ir ji mums papasakos, kokie yra pliusai ir minusai apie LED priauginimą. Važiuojame. Labas, Ana. Smagu, kad pakvietė į svečius, į antrąjį savo saloną. Taip. Naujas, gražus toksai, visas kvepia net šviežumu ir blizga labai, turiu auksas patinka, sidabras, blizgučiai. Kaip ir visą moterim patinka viskas, kas blizga. Tai šiandien mes susitikom, susirinkom pakalbėti ir pasipasakot apie naujieną tokią rinkoje. Bent jau Lietuvoje tai tikrai sparčiai žengianti naujieną į meistrų pasaulį. Kaip tau atrodo, kaip šiai naujienai sekasi įsitvirtinti rinkoje Lietuvos? Lietuvos rinkoje iš tikrųjų šita naujiena ganėtinai lėtai kol kas dar juda, nes meistrai ne visi pasiruošę, sakykime, investuoti į naują, kaip sakyti, specifinį būdą priauginimo. Ne visi meistrai nori tobulėti, ne visi meistrai domisi inovacijom, bet aš pilnai tikiu, kad ateity tai tikrai labai greitai išpopuliarės ir didžioji dalis meistrų turės, sakykime, šitą lempą pas save kabinete kaip alternatyvą. Tai viena lempa švietimo ir viena lempa stanginimui trijų. Aš taip manau. Ir viliuosi tom. Sakai, ne visi investuoti nori, tai čia brangi investicija kažkokia? Mano akimis žiūrint, šitą investiciją, jinai iš tikrųjų nėra didelė. Jinai bent jau asmeniškai pas mane Lietuvoje 550 kainuoja su apmokymas, lengvas apmokymas patyrusių meistrų su įranga. Bet kai kurie meistram, kurie dabar tikrai patiria labai didžiulius infliacinius nuosmokius, dar kai kurie po COVID-o, po pandemijų neatsistatė, tai kai kuriem atrodo, kad tai didelė investicija. Aha. Ir sakai, patyrusiem, ar gali tik patyrę išmokti, ar gali ir visiškai nuo nulio atėję iš tą sferą žmogus pradėti nuo LED priauginimo? Iš tikrųjų tai ne. Iš tikrųjų turėtų pradėti meistrai, kurie jau turi patirties, nors tikrai labai daug gaunu užklausų, ar galima mokintis nuo nulio šio priauginimo būdo, bet jisai yra tikrai per sudėtingas, nes jisai turi tam tikrus specifinius elementus, kuriuos aš papasakosiu mūsų kalboje. Ir pradedant šiai meistrui, tai yra sudėtinga. Nes pradedantysis meistras, jis turi išmokti dirbti su mūsų, sakykime, nu, aš vadinu ciano krilatiniais klėjais, kad galėtų perėti, sakykime, aukštesnį meistriškumo lygį. Ir dar turbūt šiaip bazinių daug žinių reikia apie blakstienas, pincetus, visą tą kibimą. Iš tikrųjų taip, iš tikrųjų reikia labai daug žinių apie sukibimą su natūralia blakstiena. Nes, sakykime, bazinis kursas, jisai apskritai sunkiai gaudosi, kaip tikslingai priauginti dirbtinę blakstieną prie natūralios. Su sukibimo būna prasti reikalai, o būtent šiame būde sukibimas žaidžia didžiausią, kaip sakyt, dalį ir jis lemia didžiausiai išnešiojimo sukibimas. Tai va. Truputėlį ir parodysiu, ką mes čia šiandien darysim su šiuo būdu, kaip jisai veikia, kas jam reikalinga ir šiam metodui ypatingai reikalingas geras blakstienų nuvalymas, nuriebalinimas. Ir tas nuvalymas galėtų vykti, sakykime, dviejais arba trejais etapais. Patartina, jeigu klientas ateina su makiažu ar makiažo likučiais, tai mes turėtumėm juos visus išvalyti ir labai gausiai išvalyti, išplauti. Tai galima atlikti su ar nuplaunamom arba nenuplaunamom putom. Ar putos tinka visokios, bet kokios? Taip, putos iš esmės tinka bet kokios, kurias mes naudojame įprastam blakstienų priauginimui. Tai gali būti tiek nuplaunamos, tiek nenuplaunamos. Mums ypatinga vaidmenį čia žaidžia geras blakstienų paruošimas, geras blakstienų nuvalymas ir nuriebalinimas. Tai iš esmės būna klientas ateina, mes pasižiūrim iš pirmo žvilgsnio į akis ir jos gali būti švarios. Bet patys matom, kad tikrai yra ir makiažo likučių, ir, sakykime,
ir pudros, ir tušo likučių. Galima naudoti medinius pagaliukus nuvalymui kokybiškesniam. Nes čia turi būti ypatingai geras paruošimas. Ar pačią lempą LED prie auginimo sunku judinti, netrukdo jį čia atlikti visokius valymus, nuriebalinimus ir panašiai? Ją gal galima nusukti kažkaip ir panašiai? Kadangi aš jau taip įsišnekėjau, kadangi aš jau kaip ir ne pirmus metus su to dirbu, tai man kaip ir paprasta, bet taip paprastas meistras gali ją va taip, su ją va, kur nori, ten nereguliuoti, vieną akį, kitą akį, aukščiau, žemiau, nes mums imponuoja čia irgi aukštis lempos, nes nuo lempos aukščio gali ir priklausyti netgi klijų spindinimo tiek greitis, tiek kokybė. Gerai, tai dabar iš pradžių viską nuvalim, kaip ir įprastam blakstienų prieauginime mes pasiruošim blakstienų paviršių, ar ne? Ir dabar viską, kol Ana darys ir mum rodys, mes jai užduosim jūsų užduotus klausimus ir dar nuo savęs pridėsiu keletą klausimų. Ir čia bus toks iššūkis proceso metu, Ana viską turės atsakinėti ir gerai, mąstyti abiejais smegenų pusrutuliais. Na, mes moteris ir blakstienų meistrai sugebam atlikinėti du darbus vienu metu. Tai ir psichologijas pabūt. Taip, ir meistras, ir psichologas, ir viskas viename. Tai va, tai mes dabar ir pakalbėsim. Kai mes blakstienas nuriebalinam su putom, mes jas turim dar nuriebalinti su primeriu. Tai šiam prieauginimo metodu yra iš tikrųjų būtent LED klijams skirtas primeris. Arba gali būti mūsų įprastas primeris, kuriame būtų etilo alkoholio. Kuo jie skiriasi? Jie skiriasi tuom, kad būtent LED blakstienų primeris, jisai turi didesnę koncentraciją etilo alkoholio ir jisai yra daug, daug stipresnis lyginant su paprastais primeris. Tai jeigu mes paprastam primerį galim turėti 55%, šiame primerį bus daugiau. Kodėl taip reikia ir kodėl taip yra? Parodyk, pauostį duok. Aha. Kodėl taip yra? Dėl to, kad mums reikalingas ypatingas blakstienos nusausinimas. Tiksliau, kad paviršius būtų kuo labiau nusausintas ir ištraukta iš blakstienos drėgmė. Gana didelis skirtumas iš tikrųjų. Didelis skirtumas ir koncentracija yra daug stipresnė šio primerio, bet jisai yra asmeniškai man tiek testuojant visus šitus metodus ir nuriebalinimo būdus. Aš pastebėjau, kad jį geriau naudoti tom blakstienom, kurios yra labai labai riebės. Norėjau klausti, kaip su plonom ir labai... Taip, iš tikrųjų jas riebalinčiau tokį plaukelį, kuris yra tikrai ganėtinai storas. Riebus, netgi galima atkreipdėmėsi į klientės veido odos tipažą. Jeigu veido odos tipažas, mes matom, kad jau linkęs į riebalotumą ar mišrus odos tipas, tai faktas, kad mes naudosime jau tokį stipresnį. Stipresniam nuriebalinimui ir geresniam, greitesniam sukibimui su būtent LED klijais. O plonesnėm blakstienytėm tinka tas įprastas. Taip, taip. O paprastom plonesnėm blakstienytėm tinka mūsų įprastas primeris. Šiaip žvelgiant į mūsų modelį, kuris mūsų gražusis modelis, kuris guli šiandieną pas mus, jos blakstienos tokios, nu, sakykime, labiau į tą riebesnę pusę. Plaukelio struktūra yra storesnė, riebesnė. Ir tai... oda matosi veido blizgą, turi blizgėjimą. Taip, turi blizgėjimą, tai iš tikrųjų aš nerizikuosiu ir iš karto pasiimsiu LEDo primerį. Ir praeisiu su jo. Su LEDo primeriu tikrai, kadangi koncentracija yra ganėtinai stipri ir didelė, lyginant su įprastais primeriukas, tai aš iš tikrųjų naudočiau menteles. Mentelė. Aš dar kartais naudoju tą klijų snapelio nuvalymo servitėlę, ar jinai irgi taip, tinka? Taip, jinai irgi tinka. Ir su lediniu primeriu nuriebalinimas turėtų būti toks ganėtinai kruopštus. Mes turime apeiti kiekvieną zoną. Kiekvieną zoną tai yra visiškai kiekvieną plaukutį paimti ir tarsi įtrinti. Taip, matau, kad taip kruopščiai, įtrini viskas. Tam, kad mes būtumėm tikros, kad mes labai gerai nuriebalinom ir priemonės kiekvienas plaukelis gavo. Įprastai, negu įprastam prieauginime, kartais būna meistrai riebalina blakstienas, nu, sakykime, paima mikro šepetėlį, tikrai labai dažnas atvejis, jau ilgamečiai paš meistrai taip mėgsta daryti. Nu, paimau, praėjau, bent tris kartus ir viskas ir nuriebalinom. Iš tikrųjų, ceno akrilato tai tikrai užtenka. Nes ten akrilato nereikalinga lempa, aišku, stangdinimui.
Ir su ciano akrilato klyjais mes galim kartais net ir nesistengti gerai nuriebalinti, bet blakstiena kips. Šiame būde nuriebalinimas atlieka vaidmenį numeris vienas. Tai vat. Būtinai labai, labai preciziškai taip. Kiekvieną apeit blakstienytę. Net jeigu ir labai tankios, daug, daug blakstienų, tai jau ir iš apačios turbūt. Taip, taip, taip. Viską mes grinai naudojame medinį pagaliuką ir visur, visur gerai, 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 dar kartelį praeinam ir... Nu, čia man pasisekė, man atrodo, mes čia mokymus geras aptarėsim. Toks mini masterclassas toms, kurios jau užbaigė šios mokymus, arba tos, kurios dar planuoja ateiti. Bet truputį man dar labai įdomi priešistorė. Iš kur čia viskas atsirado, kas čia sugalvojo? Priešistorė, tai iš tikrųjų šitas būdas kilęs iš Amerikos. Aš asmeniškai pati šio būdu susidomėjau 2019 metais, dar, sakykime, kai buvo... kai mes įsimėgstam sakyti, kai buvo geresni laikai, nebuvo koronų pandemijų, kai galėjom laisvai keliauti ir taip toliau. Ir buvau pasiryžus jau keliauti pas pačią įkūrėją į Ameriką mokytis gyvai šio būdo. Ir jau atėjo 20 metai, visi žinom tas visas istorijas. Ir kovo mėnesį jau turėjau kaip ir išskristi tenais ir čia paskelbė karantiną. Uždarė. Viską uždarė ir uždarė ganėtinai ilgai ir teko iš tikrųjų šitą visą būdą, šitas būdas labai stipriai susiaurėjo jo galimybės, nes šitą būdą labai aktualu pradžioje pereiti, aišku, gyvai, bet asmeniškai man teko pereiti online formatą, man to pilnai užteko ir šiai dienai galiu pasiūlyti Lietuvos rinkai šią priauginimo sferą. O kaip tap, ten blakstienų prieauginimo mokytojo kažkokia, tai buvo ir jie atsibodo kasdien taip pat dirbti, sugalvojo kažką naujo? Ar... Jinai ilgą laiką buvo tiek blakstienų meistrė, tiek, kiek žinau, nagų prieauginimo meistrė ir jai šovė mintis padaryti kažką naujo, sakykime, jos teigimų sveikesnio. Sveikesnio, tai ta prasme, jog mūsų klyjai būtent lediniams prieauginimams nebeturi ciano akrilatų, kas žmogui yra didžiausias alergenas ir sukelia alergijas, paraudimus, paburkimus, gleivinės, nosies kvepavimo, tokų uždegimus sukelia. Na, mes iš tikrųjų visi žinom puikiai ciano akrilatų pasiekmes, tai jinai sugalvoja kažką sveikesnio šiai dienai. Aha, tai teigiama ir jau ištirta ar patvirtinta, ar kad čia sveikiau? 100% iš tikrųjų nėra ištirtas ir ciano akrilatas, kad jis yra sveikas. Mes meistrai, kadangi daug metų dirbom, mes žinom, su kuo mes dirbom. Lygiai taip pat ir šitas būdas, kadangi jis yra visiška pasaulinė inovacija, jis nėra, aišku, iki galo ištirtas. Mes tik galime tirti UV spinduliuotės, bet spinduliuotė pagal visus techninius parametrus, jinai žmogaus neveikia taip, kaip, sakykime, veiktų mūsų, kad ir, sakykime, tas pats soliariumas, nes nepalieka įdega. Kažkokiu būdu taip mūsų veikia elektromagnetinių bangų spinduliuotė, bet tai yra nedidelis kiekis. Ir įmant visam prieauginimui, tai mes neviršėm normatyvų, kurie galėtų būti virš 30 minučių. Tai vat. Gal jeigu ištisai ta lempa būtų jungta, ištisai ant viso veido, gal ten kažkas būtų, o dabar... Taip, mes, jeigu ta lempa iš tikrųjų būtų ištisai jungta, tol, kol mes dirbam visą prieauginimo laiką, tai būtų apie 2-2,5, kartais kaip prie meistrai iš tikrųjų ir 3 valandas atlieka pilno prieauginimo, tai taip, tai iš tikrųjų būtų žmogui kenksminga, bet mums imant bendrą laiko intervalą, jisai tikrai neviršia 30 minučių, kas tikrai žmogui yra, nėra kenksminga. Aha. Tai dabar, kuo skiriasi nuo įprasto prieauginimo, mums reikalingi kitokie papildomi elementai, ar ne? Taip. Tai primeris, kurį jau rodėjai. Taip, toliau kas skiriasi pas mus toliau? Skiriasi tas, kad mums reikalingi kitokie šiek tiek klyjei. Daug kas mėgsta jos vadinti gelis, aš jos vadinau klyjeis. Aišku, jie kažkiek skiriasi, mes galėsim, aš jį įsipilsiu, kad galėčiau parodyti jį. Oi, per daug. Jis nėra tirštas, jis yra šiek tiek nedaug tirštesnis negu ciano akrilato klyjai, netgi galime įsipilti vieną šalia kito, kad pajausti tą skirtumą, bespalvius klyjus. Aha, skistesni. Jie skistesni. Šitie, iš tikrųjų, ledo prieauginimams skirti klyjai dažniausiai būna jausmas toks, lyg sugedė ciano akrilato klyjai. Jau gavę oro, jau oksidavusis ir pakeitė šiek tiek savo konsistenciją.
Aha, o čia klijai dabar matau permatomi, ar yra ir juodi, ar tik tai permatomi būna šiam prieauginiam? Šiaip iš esmės šiai dienai kol kas tik bespalvi, bet aš pilnai tikiu, kad netolimoje ateityje atsiras jau ir juodos spalvos klijai, nes tikrai yra labai daug dar meistrų, kurie, sakykime, kompleksuoja ir nesusidirba, nekomfortiškai jaučiasi dirbdami su bespalviais klijais. Tai vat. Nes, sakykime, gal sunkiau matosi, kiek klijų paimi, kiek gelio paimi, kai jisai permatomas, o juodų matyti lengviau Taip, kai gelio. kuriems ilgamečiams meistrams tikrai būna nekomfortiška dirbti ir jie labiau komfortiškiau jaučiasi, kai dirbdami su juodais klijais. O kitas dalykas šiam priauginimui, aišku, kas yra kitokio, tai yra kitokia, yra lempa, kuri mums reikalinga būtent klijų stangdinimui. Jis yra paslankiai, patogi ir ją galima prie vienos akies pridėti, prie kitos akies pridėti ir tokiu būdu slankyti tarp dviejų akių. Iš karto man vaizduotė jau sukilo, jeigu prie auginimą atlieka meistras vieną akį, o po to kitą. Pavyzdžiui, aš taip dirbu pirmą kairę, paskui ten Taip. dešinę. O jeigu dirba vieną Taip, kitą. vat, iš esmės aš taip pat buvau toks meistras iki šito viso būdo. Aš dirbdavau iš karto vienu metu su dviem akim. Tai čia kol kas pradžioje buvo iššūkis dirbti su po vieną akį, nes aš dirbdavau su dviem. Tai mano metodika yra šio priauginimo, aš dirbu vis tiek su dviem akim. Taip, reiškia, padarau vieną akį, akį suskirstau į tris zonas. Tai aišku, vidinis kampas, centras ir išorė. Suskirstau į vidinį kampą. Padarau vienos akies vidinį kampą, tada pereinu į kitą akį vidinį kampą padarau, tuomet pereinu į centrą, centriuką padarau, kitos akies centriuką padarau, na ir šonas, šonas. Tai man iš tikrųjų taip yra lengviau, aš galiu kontroliuoti užpildymą, galiu kontroliuoti laiką ir tokiu būdu nenukryp labai stipriai nuo savo stilistikos, kurią buvau pripratusi Nuo dirbti. kurios zonos dažniausiai pradedi? Dažniausiai pradedu nuo sunkiausios zonos, nuo vidinio kampo. Kaip ir čempionatuose Jo, kaip ir pradedi. čempionatas. Nes nuo centro pradėti siūlau visą laiką tiems, kurie tik ateina į mokymus, tik pradeda šitą metodą mokintis, tai sakau, pradžioje pradėkime nuo centro, paskui mes jau eikime tas, sakykime, Taip. O jeigu pagal dar stipresnės. norint greičiau turbūt arba įpratę abi akis iš karto daryti, tai galima ir dvi lempas susistatyti ir tada Taip, kojom taip. Iš vieną kitą tikrųjų, mes stotelę. tikrai bandėm ne vieną kartą, dabar tiesiog vat, filmavimo metu nepasiruošiau, bet galima su dviem lempom. Ir jeigu finansai leidžia, aišku, meistrų, tai čia netgi patogesnis būdas būtų su dviem lempom iš karto. Tik čia jau toks dalykas, šiam metode gaunasi taip, kad dirbi ir turi koncentruotis. Galva turi dirbti su koja, nes būna čia rankos dirba, galva dirba, modeliavimai dirba, schemos ir dar papildomai prisideda koja, kurią turi kontroliuoti, kad paspausti. Žodžiu, panašiai kaip siuvėjom, nes irgi viską daro su kojom, čia su rankom, tai mes truputėlį persibazirom čia. Na, aš matau, kaip ir įprastose mūsų procedūrose, kai kalba meistrės, darbas nevyksta. Tai galim pradėti po truputį įsikalbėjom, na, aš jau čia noriu pažiūrėti vis tiek, kaip kas atrodo, kiek kas užtrunka, kaip kas, žiūriu, Ana, jau čia tik Taip. kuičia. Taip, labai norisi iš tikrųjų pradėti ir labai šiam metodui, aišku, priklauso viskas nuo akių tipažo. Mes turim savo pasiruošti labai patogiai zoną, mes turim prieiti prie kiekvienos zonos, pasiklijuoti vidinį, išorinį kampiuką, nes kai mes tai darysim jau pačios procedūros metu, mes jau aišku laiką ilgisim, šiek tiek stresuosim, kad mums nepavyks uždėti ant tos blakstienos, bet sakykime, tai nėra labai didelė problema. Tai dabar su baltu plastikiniu pleistriuku pasikėlė į Jo. voką į viršų. Jo, aš pasikeliu voko, kad aš gerai prieičiau prie vidinio kampo, nes tai yra labai svarbu. Iš esmės tai ir paprastam priauginimui labai svarbu prieiti prie vidinio kampo. Bet šiam priauginimui tai ypatingai svarbu tam, kad aš galėčiau prieiti prie kiekvienos, sakykime, blakstienytės. Tai va, ir kai mes pradedam darbą su šiuo priauginimo metodu, mes, aišku, atsirenkam būdą, kokį mes darysim. Ar tai gali būti klasikinis, tai gali būti volumo priauginimas, tai gali būti tankus, tai gali būti spalvotas blakstienos. Čia priemonės viskas išlieka tos pačios, keičiasi tas, kad pas mus dasideda klijai ir Aha. lempa. Tai galima priauginti ir valumą, ir klasiką. Taip, iš esmės galima priauginti ir volumą, ir klasiką, tik asmeninė praktika parodė, kad labiau ir geriau išsinešioja tos blakstienytės, kurios turi ilgesnę sukibimo bazę.
Tai netgi gali būti tas pats L linkis, nes jisai turi ilgesnę sukibimo bazę, C linkis, B linkis, J linkis. Tai kuo mažesnis linkis, tuo lygiai grečiau sukimba. Taip, tuo lygiai grečiau sukimba ir išnešiojimas yra geresnis. Nu, faktas iš tikrųjų, kad ir įprastuose prieauginimuose D linkis prasčiau laikosi, nes sukibimo bazė, aišku, yra trumpesnė. Ir dar pastebėjau tokį dalyką, kad šiam prieauginimo metodui labai gerai sueina flat klasikos blakstienos. Labai greitai eina darbas. Su jom tai kaip viskas vyksta. Mes paimam įmerkiam. Kaip ir įprastai klijus. Ir mums iš tikrųjų šitoje vietoje jau nebereikia stresuot, kad mūsų kokštelis jau ore oksiduosis nuo oro, sakykim, sąlygų. Nes būtent šios klijus oro sąlygos visiškai neveikia. Mes pasiemam savo, sakykim, kokštelį, persibraukiam per bazę. Mes čia galim žaisti ilgai, tol, kol mes užsidedam ją taip, kad mes žinotume, kad mes uždėjom tvirtai. Tada, kada mes jau jaučiam, kad mes ją, sakykim, uždėjom, padarėm savo tokią kaip bazę klijams, mes tada spaudžiam lempą ir užstangdinam. Ir iš karto, taip momentaliai, ar ne? Taip, ir jisai momentaliai iš karto spaudus lempą užstingsta. Aha, o ta šviesa, vat, kokia, panaši šita šviesa, kaip nagų lempos, kaip mus šviečia ligoniniai ta šviesa, taip, kuri čia ta šviesa? Turbūt naivu buvo tikėtis, kad mes tilpsim į vieną įrašą. Deja, netilpom. Ir šią temą prateisime kitą kartą, antroje dalyje su Ana apie LED prieauginimus. Iki kito pasimatymo. Bye!